Na, o dabar į sceną noriu pakviesti gražaus balso savininkę. Natalija Ramaiskaja. Natalija turi ne tik nuostabų balsą, bet taip kaip ir visos mano moteriškės, moterėlės, mano kolegės ir draugės, auksinės rankas. Jos papuošalai yra toj pusėj, jos darbeliai išsiuvinėtos, nežinau, čia galbūt vaikams apsiaustėliai atsigulus, miegoti, labai nuostabus, labai šilti, labai gražus, labai vaikiškai nuostabus, sakyčiau. Jinai mums atliks labai seną rusų romansą. Iš tikrųjų, esu dainavus ne vieną, bet šitą išgirdau pirmą kartą ir jis man labai įsmigo giliai širdį. Tai yra Šolkavai šnuročiai. Keliausime ten, kur tikrai yra šilta. Ir Irina mums atliks itališką dainą Santa Lucia.